Vienas vienas. O dabar vyks draugiškas mačas. Rinktinė prieš Rusijos rinktinę. Yra draugiškas mačas. O čia pirmieji įvartį pelno Rusijos rinktinės žaidėjas antrasis numeris. Vienas nulis pirmauja rusų komanda. Ir vėl takvoja Rusijos sportininkai. Lietuvos komandoje žaidžia septintų numelių Vilius Rasimavičius, devinto Augustas Platūkis, dešimtų Karolis Latauskas, aštunto Lukas Stakovskis ir šeštasis Lukas Kudaba. Atsarginiai, pirmo numerio Vidmantas Karpičius ir penktasis numeris Tomas Mikna. Pavyko ataka Lietuvos žaidėjams ir techninė pertraukėlė. Buvo tas startas ir čia Karolis Latauskas, dešimtasis numeris, Augustas Platūkis, pirmas numeris Vidmantas nepavyksta pralaužti gynybos Rusijos. Klysta Lietuvos žaidėjai ir kamuolį perima Rusijos komanda. Tai yra trečiasis susitikimas. Pirmąjį susitikimą laimėjo Rusijos rinktinė 4-2. Antrajame susitikime buvo lygiosios 2-2. Nu ir trečiame mače rezultatas 1-0. Pirmauja Rusija. Dar vieną įvartį pelno ketvirtasis žaidėjas. Dar viena klaida Lietuvos komandos.
2-0 priekyje Rusijos rinktinė. Apsigina Karolis Latauskas, įsaugo vartus ir nukreipė kamuolį į užžibį. Kapinis prie Lietuvos komandos vartų. Rusijos komanda žaidžia greitą žaidimą. Ir čia pavyksta perimti kamuolį ir Lietuva bando atakuoti. Užspaudžia ir čia Lietuvos klaida. Prarastas kamuolys ir apsigina lietuvaičiai ir Rusija vėl bando užpulti į vartus, bet vėl organizuoja tą, ką iš naujo, nepavyko ir čia dar kartą saugo vartus Karolis Latauskas. Lietuvos komandoje keitimas, aikštelėje grįžta 9 numeris Augustas Platūkis. Ir čia iš karto padaroma klaida ir keitimus atliko į Rusijos komandos žaidėjai, aikštelėje 3 numeris. Pameta kamuolį. Ir čia klysta Rusijos žaidėjai. Neleistinas blokas 3 numerio. Vilius Rasimavičius prieš vartus nesiryšta mesti. Bando ataką iš naujo organizuoti. Karolis Latauskas 10 numeris švelnina rezultatą. 2-1. Pirmavė Rusija. Vienas. Pirmavė Rusija. O čia klysta Rusijos žaidėjas ir greita kontrataka ir greitas praradimas kamuolio. Žaidėjai po finalų jų pavargė ir daug daroma klaidų. Aistros aikštelėje truputį aprimsta. Žaidėjai perina į ruošiasi ataką ir
Lieka 25 sekundės iki pirmo kėlinuko pabaigos ir 2-1 priekyje Rusija. Dar turi būti metimas ir čia greičiausiai Augustas Platukės metimą organizuos, netiksliai ir prarastas kamuolys ir baigėsi pirmo kėlinuko laikas. Poros minučių pertraukos prasidės antrasis kėlinukas. Neužilgo bus duotas startas antrajam kėlinukui, kuriame po pirmo kėlinuko minimali Rusijos komandos persvara. Prasidėjo antrasis kėlinys ir Lietuvos komandos žaidėjai valdo kamuolį. Iš lengvo čia pavyksta apsiginti Rusijos komandos žaidėjams. Ir smūgis ir netikslus šalia vartų kamuolys pralekia ir kampinis. Vilius Rasimavičius įveda kamuolį į žaidimą. O čia klysta Lietuvos komandos žaidėjas ir kamuolys atitenka Rusijai.
Rusijos komandoje keitimas. Į aikštelę grįžta 7 numeris Ilja Kuročkin. O čia Karolis Latauskas. Netiksliai. Ištanga pataiko ir prarastas kamuolys. Žaidinėja kamuolį Rusijos sportininkai. O čia įvartis dar vienas į Lietuvos komandos vartus. 4 numeris. Egor Volodin. 3-1 pirmauja Rusijos rinktinėje. Tai yra pajėgi rinktinė. Po praeitų metų labai sustiprino jaunimo rinktinės atėję žaidėjai. Ivan Dibeli, Egor Volodin, Aleksandras Zatona. O čia bando atakuot Lukas Kudaba, bet štanga. Karolis Latauskas bando pabėgti, bet nepavyksta. Ir čia vėl netikslus pasas. Labai daug netikslių pasų Lietuvos rinktinėje. Nesiryšta mėšti Lietuvos sportininkai į vartus. O čia pabandė Lukas Kudaba, bet vartininkas laiku sureagavo ir atrėmė smūgį. Ilgai žaidinėje kamuolį Rusijos sportininkai ir dabar bando eiti į ataką. Laiko dar yra 4 minutės kėlinuke, 3-1 pirmauja Rusija. O čia įvartis. Labai gražus pasas ir iš pavartų įvartis. 4 numeris. 4-1 priekyje Rusija. Netikslus pasas.
ko šiuose rungtynėse labai daug. Išadinėje kamuolį Rusijos sportininkai. Atakai. 4-1. Likus 2 minutėm iki kėlinio pabaigos. Pirmauja Rusija. Čia pavyksta apsiginti ir kamuolį perima Lietuvos komanda. Bandymas. Kamuolys nukreipas į užžiebį ir kampinis prie Rusijos komandos vartų. Įvartis. Iš koks sunkus, iš kokios pozicijos. Šarūnas Zakarka. Vilniaus komandos žaidėjas. Lieka iki rungtynių pabaigos 25 sekundės ir Rusija nori dar pelnyti įvartį. Nepavyksta ir baigėsi. Rezultatu 4-2 laimėjo Rusijos rinktinė.